Ryto Allegro svečias. Mūsų studijoje dokumentinio kino kūrėjai, režisierė, scenaristė Julija Zubavičienė. Labas rytas. Ir kino operatorius Saulius Lukoševičius. Sveiki, Sauliau. Labas rytas. Na, mėly klausytojai, jūs galėsite, žinoma, dalyvauti pokalbėje ir klausti mūsų svečių apie jų kuriamą filmą. Mūsų telefonas 2363102, 2363102, Vilniaus kodas 85. Na, aš manau, kad kinu besidomintys mūsų klausytojai jau turėtų būti įsidėmėję jūsų vardus. Aš trumpai priminsiu, Julijos debiutinis pilnametražis dokumentinis filmas Lida Vanda Liuse. 2015-aisiais buvo nominuotas Sidabriniai gerviai kaip geriausias Lietuvos dokumentinis filmas. Sauliaus filmuotos juostos buvo rodomos daugybėje tarptautinių kino festivalių, o filmai Žiema ir Plaukiki buvo įvertinti prestižiniais apdovanojimais. Saulius ir svečiavosi mūsų laidoje ir pasakojo apie unikalų tarptautinį projektą, kurio metu ir gimė filmas Žiema. Dabar jūs susitikote, na, labai neįprastame projekte, sakyčiau, ir kūrėte filmą apie nepaprastą žmogų, keliautoją Fiodorą Konikovą. Aš teisingai sukirčiavau ir pavardę. Konikov. Konikov. Ačiū. Na, ir ekstremalią jo kelionę oro balionu aplink pasaulį, ir tas filmo darbinis pavadinimas, dar jis turbūt nepasikeitė, aplink pasaulį per 14 dienų, nors tas žygis buvo atliktas greičiau, tiesa. Per 11. Taip. Na, tai labai iš tiesų nuostabu, kad ta kelionė ir prasidėjo ir baigėsi sėkmingai. Ir labai norėčiau, kad papasakotumėte, na, apie viską iš pradžių, kaip apskritai jūs atsidūrėte tokioje situacijoje, būtent tokiame projekte. Na, tai va, Sauliau papasakok. Tai Julija gal galės daugiau iš pradžių papasakoti, aš papasakosiu, kaip jinai mane pasikvietė į šitą projektą. Aha, tai čia Julija yra pirma pradė, ar ne? Taip. Aš atsimenu, važiavau į Kauną, ten perkraušiau draugę ir sulaukiau skambučio iš Julijos, kad jinai skambina ir sako, Sauliau, ar galėtum skristi virš Alpių prie -35 su oro balionu. Aš taip kažkaip ilgai negalvojau ir sakiau, kad gerai, sutikčiau, nes jinai žinojo, kad aš filmavau filmą Žiema Rusijoje. Ir paklausė, jau esat ekstremalas? Taip, ir jinai paklausė, nu, kad ar aš rusiškai kalbu ir aš nedidelio ūgio ir aš galėčiau tilpti į oro balioną ir skrist kartu. Tai aš net nesuabejodamas sakiau, kad galėčiau ir tada viskas prasidėjo. Ir Julia, gali papasakot, kaip tu pradėjai? Man pasiūlė ukrainiečiai tokie prodiuseriai, kurie galiausiai atsisakė šitą projektą ir paliko mum. Tai aš ilgai galvojau, ar noriu, ar nenoriu, ir galiausiai natūraliai kažkaip įsivėliau ir pradėjau filmuoti ir tada jau nebegalvojau, ar noriu, nenoriu, nebebuvo laiko. O kodėl iš esmės sutikote? Sutikau, nes tai yra filmas apie nuotykių dvasę, apie tai, kas šiais laikais jau galima sakyti nebesuvokame, pamiršta ir nežinau, kiek čia nuotykių ieškotojų belikė mūsų pasaulyje. Bet dar keliauja žmonės aplink pasaulį įvairiom priemonėm. Keliauja, bet tai nebėra toks kažkoks įvykis didelis, nes šiais laikais gali apskristi, apvažiuoti dviračiu ir tai yra pakankamai, nu, nėra kažkoks labai stiprus iššūkis. Ir nebelikė kažkokių tokių, nežinau, priemonių, kelionių ar, nežinau, kažkokių tikslų pasiekimui, kurie būtų dar nepadaryti. Mhm. Tai oro balionu irgi yra apskrista keletą kartų. Oro balionu yra apskrista šiuo metu tik tai 3 kartus ir tai tik tai 4 žmonių. Ir buvo bandyta, man atrodo, 28 ar 29 kartus apskristi ir kadangi tai yra labai labai sudėtinga, tai vis dar tai yra didžiulis iššūkis. Daugelis žmonių iš viso nesupranta, kaip įmanoma tai padaryti. Na, tais balionais, kur virš Vilniaus skraidovos ne kiekvieną dieną. Ne. Tas balionas iš tikrųjų istorija yra tokia, kad Rozie buvo toks išradėjas prancūzas, kuris jo mintis buvo gera to baliono, bet nu, jisai tiesiog neapskaičiavo ir pripildė degių ar gelio, ar kažkuo jisai, žodžiu, tą balioną pripildė ir dėja žuvo.
Ir po to Don Cameron, kuris yra išradėjęs šio laikinio modernaus europietiško oro balioną, nusprendė jo tą balioną atgaivinti ir jis sukonstravo, sudėjo kartu tą standartinį oro balioną, kartu su oro balionu, kuris jau pripildytas nedegiu helium. Ir tai yra, tai yra labai labai didelis balionas, jį galėtų tilpti Boeingas, jo gondola, kurioje skrenda pilotas arba pilotai, yra tokia dėžutė, kurioje yra tik tai vienas langelis viršuje, kaip ir eliminatoris, nežinau kaip pavadinti. Liukas. Liukas, kur galima išlipti ir jau kontroliuoti balioną ir dirbti su degikliais. O šiaip tai jinai ta dėžutė yra tokia dydžio, kad žmogus gali išsitiesti ir kur yra liukas, gali išsitiesti atsigulti ir išsitiesti atsistoti savo ūgio. Žodžiu, gali pamiegoti. Taip. 2 metrai ant metro 60, jeigu neklystų dydis. 7. Na, žodžiu, nesvarbu. Aha, bet jis išeina ir kontroliuoja balioną išėjęs iš tos buveinės. Taip, tai pirmas... Pirmas skydis Picardo su dar vienu pilotu, atsiprašau, neprisimenu pavardės, buvo įgyvendinas su pressurized gondoloje, kur nebuvo įmanoma išeiti. Antra gondola, kuri buvo sėkmingai apskrita Steve'o Fawcett'o, jau buvo padaryta, kad galima tą liuką atsidaryti ir kontroliuoti skrydį labiau. Ir tas kontroliavimas duoda galimybę greičiau ir sėkmingiau apskristi pasaulio balionu. Tai dėl to pas Fedorą irgi buvo gondola, kur galima atsidaryti. Minusas yra tik tos, kad jeigu nesėkmės atveju, tarkim, trenktų jį žaibas, o balionas yra iš tikrųjų skrendanti bomba, tai realiai jisai sėkmės atveju kristų į vandenyną, bet kadangi ta gondola nėra sandari, tai šansai išgyventi nukrenta iki minimalių. Jokių gelbėjimosi priemonių nėra, jokio parašyto. Ta gondola yra numatoma, kad jinai būtų kaip gelbėjimosi valtis, bet kadangi mes kalbam, kad jis nukristų vidury kažkokio vandenyno ir kažkaip minimum reikėtų savaitės gelbėjimo įgulai dasigauti ir ar per tą savaitę jis nenuskestų, nenumirtų badu, ten dar kažkas jam neatsitiktų, tai čia... Tai keliautojai skrenda nelydimi jokio lėktuvo, jokio sraigtasparnio, kaip galbūt irgi kai kas bando įsivaizduoti, nes tarkim, jeigu ten ir kluoji per vandenyną ar per jūrą, tai tave lydi kažkas, kokia jachta, kur tu galėtum įsigelbėti. Čia viso to jokių priemonių nėra, bet yra ryšys su žemės, su valdymo centru? Tikrai taip, yra ryšys su dispečeriais, nes kiekvieną kartą, kai jisai praskrenda kažkurią oro erdvę, tai savaime suprantama, jam turi duoti koridorį, kuriuo jisai galėtų praskristi, tai yra tam tikras aukštis, kuris jam leistinas, kad jis netrukdytų lėktuvam. Kokiame aukštyje skrenda balionas? Tarp, jisai pakilo nuo nulinio iki jo aukštis rekordas buvo pasaulinis dabar apie 11 tūkstančių metrų. Tai kaip tik, kur laineriai oro skraido jau ta zona. Taip. 20 km aukštyje. O tai kokius veiksmus vis dėlto gali atlikti pats keliautojas, kaip jis gali tą reguliuoti balioną, ar jam labai pavojingos audros, vėjai? Tai pavojingiausia yra kaip ir su paprastu oro balionu, tai taip ir su razie balionu, tai aišku yra audros ir vėjo sąlygos. Nes jeigu tik pakyla audra, arba reikia leistis, o jeigu tu rizikuoji, tai rizikuoji į savo gyvybę, nes tai gali baigtis mirtimi, nes bet koks žaibas reiškia mirti, skrendant oro balionu. Tai skrydis buvo kontroliuojamas į žemės, jo sūnaus kartu su Johnu Wallington, kuris yra australas, oro balionistas, aš nežinau, kaip vadinti oro balionistas lietuviškai. Oreiviais. Oreiviai. Su kitu oreiviu. Ir
plus palaikymas iš pradžių viso Dono Cameron ir kitų Cameron Balloons inžinierių. O po to jie turėjo išvažiuoti ir tada jie buvo pasiekiami telefonu ir susiskambindavo dėl visokių klausimų. Tai žodžiu buvo štabas, kuris susisiekdavo su Fiodoru, kuris sakydavo, kokios oro sąlygos jie laukia, tarkim, šiandien, rytoj, nu, nes orų prognozė reali yra tik tai 3 dienas į priekį, o visa kita yra spėlionės, ar nepasikeis, ar pasikeis, ir tai tos 3 dienos gali visada pasikeisti. Ir sakydavo jam, kokį aukštį, kartu nuspręsdavo, kokį aukštį reikėtų skristi tam, kad... Kokį aukštį pasirinkti. Kokį aukštį pasirinkti tam, kad arba pralaukti audrą, nu, tai prasme, nusileisti žemai ir laukti, kol audra praslinks, arba bandyti ją peršokti. Fiodoro atveju buvo labai labai kritinė situacija, kai jisai prieš pat skrydžio pabaigą pateko į didžiulę audrą ir jis nebeturėjo galimybės. Ji nebuvo prognozuota. Jinai buvo prognozuota, bet jinai buvo tikėtasi 10 valandų vėliau, negu jinai atsitiko. Ir galiausiai jis nepasiekė tokio aukščio, kokią jis turėjo, tai jis nebegalėjo peršokti ir jis nebegalėjo nusileisti. Tai realiai jisai ją praskrido ir nežinia, kas ten jam padėjo ir jis, nu, nežinau, gimė palaiminga žvaigždė. Jam, kaip jisai pasakojo, atsidarė toks mažytis koridoris, šviesos tunelis, tarp tų visų juodų debesų, žaibų ir viso kito. Ir jisai tada ten praslinko ir tada iš karto debesis susidarė. Tai čia jo žodžiais buvo taip. Nes jau buvo informuotos net visos pagalbos, kad gali tekti leistis į vandenį ir Fiodoras pats paskambino ir pasakė, kad ko gero jam nepavyks ir vat kažkoks stebuklas įvyko ir vat pasisekė. Jo, nes jis nebesitikėjo, kad jis apskris ir sakė, kad nuspaustos os, nu, tą mygtuką savo, kur jau vis, nu, pranešama visiems, kad, nu, kaip čia vadinasi, emergency. Taip, kad. Landing. Mhm. Jis buvo vidury vandenyno, tai buvo klausimas, kuri pagalba turėtų jam pirmą skristi padėti ir čia buvo tokia visai problema taip pat. Tai nepaprastai stiprus žmogus ir fiziškai, ir dvasiškai turbūt. Papasakokite apie savo herojų. Aš tik skaičiau kelias eilutes, kad jis šitai kelionį rengėsi 23 metus, kad jis yra, na, alpinistas, labai daug visokių ekstremalių situacijų patyręs. Ką jūs apie jį sužinojat? Tu papasakai. Tu daugiau istoriją. Jisai 15 metų praplaukė Azovo jūrą. Ir jisai praplaukė ją, nes galvojo taip, jeigu jisai ją praplauks, tai jisai eis jūreivininkystės mokytis, o jeigu ne, tai jis mokytis būti tapytoju. Tai jisai praplaukė ir nuėjo mokytis jūrivininkystės. Galiausiai jisai iš tikrųjų ir mokėsi būti ir tapytoju. Tai jisai ir tapytojas, ir keliautojas. Iš pradžių užsiminėjo tik tai, kaip čia pasakyti, kelioniam vandeniu, vandenynais, jūrom. Po to pradėjo lipti, jis 2 kartus įlipo į Everestą. Jisai, žodžiu, labai daug visko. Ir į kitas viršukalnes. Į visas aukščiausios pasaulio viršukalnes jis yra įlipęs. Žodžiu, ko jisai tik nėra dalės, pasiruošime šitam skrydžiui oro balionu, jisai pasiekė rekordą, kaip čia vadinasi, ilgio ir... Kaip ten vadinasi jisai? Tas tūloj rekordas. Jis ilgiausiai išbuvo ore. Nenusileisdamas su paprastu oro balionu. Tai, žodžiu, ištvermės dar tokie taip, rekordai. Tai ištvermės prasme, tai nežinau, tokio žmogaus aš nesu sutikus, nes netgi tūlai tas rekordas, tai buvo -30 ir 40. Mhm. Ir buvo 3 paras, jie skrido paprastoj gondoloje, paprasta, kaip žinote, nu, niekaip neuždaryta. Atvira. Ir tu atvira, ir tu negali nei prigulti, ir tik gali karts nuo karto prisėsti. Tai reiškia, be miego, be nieko.
Na tai žodžiu, tokios treniruotės, kaip ruošiantis skrydžiui į kosmosą. Taip, ir dar jisai yra kunigas. Taip pat jisai plaukė pusę metų. Su šitagi, Jūralas. Jisai su Valtele plaukė vandenynu 180 dienų, pats vienas. Mhm. Iki Australijos. Nuo Australijos iki Australijos. Kodėl jis tai daro? Atsakykit apskritai, kodėl žmogus daro tai, stengiasi nugalėti tokius dalykus, kaip stichijos, gamta? Kiek aš jo klausiau ir kiek mes su juo kalbėjome, ir kiek kalbėjau su kitais žymiais keliautojais, nes savaime suprantama, kad šioje kelionėje jam padėjo ir morališkai, ir patarimais, ir techniniais klausimus sprendė daug visokių skirtingų keliautojų. Tai jie visi sako, kad žmogus, kuris myli kelionės ir myli nuotykis, jis negali be to gyventi. Tai yra pašaukimas. Mhm. Tu nepaaiškinsi, kodėl. Tarsi žmogus gimė su tokiu tikslu gyvenime. Mhm. Dabar sakykite, o ką reiškia kurti filmą apie tokį žmogų? Na, jums abiems. Turbūt, jūsų galvos, aš įsivaizduoju, buvo apniktos tokio minčių katilo, kad tik laikykis taip pat, Julija, ar jūs kūrėte kokios scenarijaus variantus, kaip vyko visi darbai ir kada jūs pradėjote dirbti ir kaip tai buvo? Tai mūsų filmavimai buvo nemažiau ekstremalus, man atrodo. Buvo tikrai sudėtingas, Saulius tikrai patvirtins. Saulius turės daugiau papasakos. Ja, Saulius tikrai papasakos. Aš trumpai papasakosiu, filmas ekstremalus dėl to, kad mes pradėjom filmuoti be pasiruošimo, be finansavimo ir dėl to, kad su ekstremaliu sportu jisai vyksta ir niekas nelauks, kol tu ten paduosi nors fondui paraišką ar kino centrui ir kol tu gausi, negausi, žodžiu, jis jau 3 kartus būtų apskridęs. Tai ta rizika tiesiog imti, filmuoti, investuoti patiem pinigus buvo mūsų pasirinkimas. Ar pasiteisins, ar ne, sužinosime, pabaigę filmą. Su scenarijaus nebuvo ir scenarijus apskritai negalėjo būti, kadangi net pasikonsultuoti su kažkuom, kas yra, nežinau, kelionio oro balionu, iš kokių etapų jinai galėtų susidėti, nelabai buvo. Aš kai žiūrėjau tokį filmo lyg anonsą, galima sakyti, ten netgi rodo, kaip tas balionas buvo siuvamas. Tai čia mes filmavom. Mes filmavom, daugiau nelabai kas galėjo realiai, tai tu atvažiuoji ir kiek tau papasakoja tie balionistai, oreiviai, tai tiek tu vat ir gauni žinių apie tai, koks tavo filmas galėtų būti, tu negali nuspėti. Žodžiu, keliautojas turėjo daugiau konsultantų negu jūs. Taip, nes galų galėtų, nežinai, ar tu filmuoji filmą apie tai, kaip jis pakyla ir iškart nusileidžia, ar apie tai, kad jis apskris, ar apie tai, kad jis neapskris pasaulio, ar apie tai, kad jis... Ar apie žūtį keliautojo, taip, ačiū Dievui, mūsų filmas gavosi apie susėkmingą pabaigą, nes kitaip kažkaip būtų labai nesmagu. Julija, jūs esate pasakiusi, kad filmavote ir ryžotės šį filmą kurti ir dėl to, kad norėjote įveikti savasias baimės. O aš visko bijau, iš tikrųjų. Tai dėl to, kuo daugiau iššūkį ir kuo daugiau matai žmonės, kurie nieko nebijo, tuo man kažkaip drąsiau pačiai. Ir gyventi, ir nebeplanuoti, nes ši laikinis žmogus, bent jau aš nežinau kaip kiti, mes per daug prisiplanuojam, kaip turi būti viskas gyvenime. Ir po to mes kankinami visokių panikų, paranojų, nes dažniausiai neatsitinka taip, kaip suplanuoji. Ir geriausiu atveju 50% tavo planų išsipildo ir dėl to mes patiriam labai labai daug streso. Ir kad tai nugalėti galiausiai gal reikėtų paleisti ir, vat, kaip yra, taip yra. O kokius jausmus patyrėte darbo metu? Visus įmanomus. Nuoikė, žinokit. Sauliau, jūs labai čia ilgai tylėjote, tai prašom papasakoti. Iš tiesų, jūs buvote fiksuotojas visų įvykių, vykdėt Julijos nurodymus, ar galėjote dirbti ir savarankiškai labai, labai daug, sakykite, kaip tas darbas vyko?
Tai pirmą kartą iš tikrųjų, tai mes nuvažiavome susitikti su Fiodoru, tai buvo maždaug apie Kalėdas praeitų metų. Ir tai buvo pirmas išvažiavimas į Bristolį, kuriame buvo konstruojamas tas visas oro balionas. Ir ten mes pirmą kartą susitikome su Fiodoru ir jo sūnumi Oskaru. Ir mes pradėjome fiksuoti, kaip yra visas tas balionas kuriamas, pamatėm, kokie mūsų yra herojai, ten praleidom kelias dienas ir grįžom į Lietuvą. Ir tada laukėm gero oro, kada bus tinkamas oras, kad Fiodoras skristų virš Alpių ir gautų dar kitą sertifikatą. Nu, o kam to reikėjo? Jisai turėjo surinkti tam tikrą skaičių valandų, kad gautų leidimą skristi tuo Rozie balionu aplink pasaulį. Jisai, nu, kad gauti tą licenziją piloto oreivio, tai jisai turėjo pririnkti tam tikrą skaičių valandų. O plus jie sugalvojo, kad skristi tom panašiom sąlygom, kad žinoti, kas jo laukia tam skrydėje. Tai virš Alpių, tai ten minus kiek ten buvo, Jėzus Marija. Nepamenu. Minus 5 gal? Ne, gal nebuvo minus 50. Na, minus 5. Mėly klausytojai, mūsų studijoje vieši ekstremalaus kino kūrėjai, galima sakyti, Julija Zubavičienė ir Saulius Lukoševičius. Mūsų telefonas 2363102, 2363102, Vilniaus kodas 85. Jūs taip pat galite paklausti, kas jūs domina. Mes dabar pasiklausykime, Saulius pasakoja labai, labai įdomiai, kaip viskas vyko. Tai sugrįšiu prie tos Alpių istorijos, tai mes nuvažiavome su automobilius transportu į Vokietiją ir iš Vokietijos vyko tas pakilimas virš tų Alpių ir nusileidimas Italijoje. Tai ten skrido 3 oro balionai, iš kurių 2 tik tais praskrido virš Alpių, jeigu nesuklysiu, ir Fiodoras taip treniravosi. Jis tik nusileidęs Vokietijoje, susipakavo daiktus ir jie iš karto nuskrido į Rusiją. Mes dar pabuvę keletą dienų Italijoje, irgi tą patį padarėm ir paskui jį sekti jo naujo rekordą, kurisai pakilo su oro balionu ir išbuvo ilgiausiai, jeigu nesuklysiu, ten 2 paras ore. Ir iš Italijos, kur buvo labai šiltas, taiga pervažiuojam į Rusiją, kur minusas, nežinau, vėl ten minus 20 tuo metu ir tokios sąlygos pasikeitimas, kas nebuvo nauja man, bet vis tiek šiek tiek keista galbūt. Ir ten pradėjom va tokiu būdu sekti tą savo herojų. Po to vėl skridome darbo vieną išvyką į Bristolį, kur jau buvo tas balionas visas paruoštas, sukonstruotas ir buvo tas visas perdavimas Fiodorui, tokia kaip ceremonija. Ir po to jau sekantis skrydis jau buvo tiesiai į Australiją. Tai tiesiog labiausiai, kas būdavo gal sunku, kad visos tos išvykos būdavo vos nepranešama prieš 2-3 dienas ir tu negalėdavai planuoti į priekį, nes tu nežinai, kada bus tas tinkamas oras ir visada sakydavau, tai blogas oras, tai vis atideda, dar kažką. Tas pats Australija buvo, nuskridom, laukiam, kada jisai išskris ir jis vieną kartą atidedamas tas jo skrydis, antrą kartą, trečią kartą, tai mes ten užstrigė, jau tai mes toje Australijoje, ar jis išskris iš viso iki to rūpjūčio galo, tai toks vat buvo klausimas, ar mes grįšim namo, o jisai ne taip ir neišskris aplink tą pasaulį. Ir reiks laukti kitų metų tada tik. Taip, tai va tokių visokių buvo dalykų. Plius, kai jisai išskrido, mes gyvenom tokiam name, kur buvo padaryta kaip ir bazė, kuri turėdavo tiesioginį ryšį per satelitą, kuri kalbėdavo su Fiodoru. Ir tu vos net 24 valandas turėdavai budėti. Jeigu kažkas įvyksta, tavęs taigi prižadina, tu atsikeli iš lovos ir bėgi filmuoti, nes kažkas tiko Fiodorui. Iš 6 burnerių veikia tik tais 2. O ką filmuoti, kai jis kažkur už 1000 km? Filmuoti mūsų herojus, kurie kalba su juo per tą satelinį ryšį. Ir čia vyksta pokalbiai, čia vyksta problemų sprendimai, kaip padėti Fiodorui susisiekinėjimą su pagalbomis. Tai vat visa ta drama ir įvyko iš tikrųjų, būnant namie ir turint tą ryšį. Ir tai būdavo, kad neina suprasti, ką jisai kalba, nes Fiodoras visą laiką mūvėjo kaukę degonės ir tik tais šiek tiek jį atidaręs galėdavo kalbėti, tai tas jo balsas toks kaip murmėjimas šiek tiek būdavo ir tikrai sudėtinga suprasti, būdavo, ką jisai kalba, nes jam labai sunku buvo kalbėti iš tikrųjų. O filmavimo kamera buvo šalia Fiodoro balione buvo? Taip, buvo net kelios kameros iš tikrųjų. Buvo iš Rusijos pirmo kanalo kamera, mes buvom įtaisę kampe, kuri matytų visą gondolą, tik tiek, ir jis dar plus turėjo savo kamerytę tokia, kuris pafilmuodavo save ir iškišdavo ją ir panašiai, tik tiek, kad po 3 dienų visos kameros sugedo iš šalčio, ar nežinau ko, o mūsų kamera liko tebe veikti ir jūsų vienintelė. Mūsų vienintelė, ir jis tada tą kamerą mūsų iš kampo išėmė ir
naudojo kaip savo kamerytę. Jis išlipdavo iš savo toliuko, pafilmuodavo, ką jisai mato, kalnus, detalės ir panašiai. Tik gaila, kad į savęs jisai kažkaip daug nepafilmavo. Nu, bet turim iš pirmo kanalo tas 3 dienas, kur dar veikia kamera. Panaudosim galbūt medžiagą. Tai daug filmuotos medžiagos turite? Taip, medžiagos turim maždaug 90 valandų. O filmas bus valandinis? Valanda su kažkiek. Tai bus smagu dirbti. Na, taip, teks iššifruoti visą medžiagą dar. O sakykite, tai tik fiksavote savo herojų ir tas visas aplinkybės peripetijas, ar ir kalbinote jį? Kalbinom, tikrai kalbinom, bet aš yra labai daug interviu visokio, bet aš labiau linkus buvau daugiau stebėti. Ir tie kalbinimai ir tie interviu buvo įmami, kad nu, dėl viso pikto. Jeigu pritrūktų medžiagos pačios savaime to veiksmo, ir man atrodo, to veiksmo buvo, nu, tas veiksme viskas įvyko kur kas įdomiau negu tie mūsų interviu. Tai tikiuosi labai. Nes labai norėsiu išvengti kalbančių galvų filmo. Tai turbūt nėra tikrai labai geras dalykas tos kalbančios. Ne, nieko blogo kalbančiose galvose nėra, aš tik jas taip vadinu. Čia kaip kaiksmažodžius, viskas yra tvarkoj. Tik, na, kadangi tai yra vis tiek filmas apie ekstremalų sportą ir mes filmuojame realiu laiku, realiai vykstantį veiksmą, tai man atrodo, mums pavyko išvengti kalbančių galvų variantą. Sauliau, kuo jūs labiausiai esat patenkintas? Ką va dabar žinot, kad va tikrai bus labai geri kadrai kol kas, na, geriausiai jūsų karjeroje. Nu, tokio dalyko nėra, kad geriausi karjeroje ir panašiai. Metu. Tiesiog nufilmavom filmą, uždėtas, nežinau, kaip ir taškas ties tuo, dabar prasidės kiti procesai, montažas, spalvų korekcija ir panašiai. Taip, tiesiog padariau, ką galėjau geriausia tuo momentu, tomis sąlygomis ir dabar žiūrėsim rezultatą, kas iš to gausis tiesiog. Tai nėra taip, kad ten kažko labai didžiuojasi, nu, darai filmą ir stengiasi dėl jo ir kiekvieną kartą vis kitaip gaunasi. Bet turiu pasakyti, kad vat, kaip kilo oro balionas, atsimenu, mes neturėjom sąlygų būti, nu, 5 vietose iš karto, nes, nu, mes esam, aš esu vienas tik tai ir tą pakilimą. Jūs tik vienas buvot, neturėjot taip, kito operatorių. Taip, operatorių kitų nebuvo ir aš tiesiog tam pačiam kilimui, tarkim, pasistačiau kamerą ten kažkur iš toli, kad matyti, kaip jisai pakyla, o norėjausi būti ir iš arti galbūt ir pafilmuot, kaip kyla. Ir tada jisai pakilo, mes sulipom į sraigtasparnius, bet sraigtasparnis negalėjo pasiekti oro baliono lygio. Ir taip gavosi, kad aš filmuodamas iš sraigtasparnio oro balionas, kadangi buvo aukščiau, aš kamerą pakreipęs buvau į dangų ir nesimatė žemės ir netrodė, kad tas balionas skrenda kažkur labai va, taip vaizdžioj vietoj. Jo, Saulius labai perkina. Ir dėl to šiek tiek buvo liūna, nes matau sraigtasparnio, atsiprašau, sraigtą ir negaliu matyti va, to oro tai mūsų baliono. Tai gal montažas galės padėti? Montažas nepadės, nes mes buvom tiesiog per žemai, o jisai buvo aukščiau ir sakė, kad negalima aukščiau pakilti. Bet aš labai nusileidžiant Saulius nusifilmavo. Bet gerai. Kaip mes nusileidimą turėjom, kur negalėjo skristi mūsų režisierė, nes ribotos vietos buvo sraigtasparniuose. Tai režisierės neprijėmėte. Nebuvo vietos, taip. Ir skridome aš kartu su... Moteris ant žemės. Taip. Su garsų režisierim Julium Zubavičium ir kita malūnsparniai buvo pirmas Rusijos kanalas. Ir mes, Fiodoras, kai jis praskrido mūsų miestelį, visi sulipo į sraigtasparnius ir pradėjo paskui vytis ir tikėjosi, kad jis kažkur nusileis. Jisai vis dar nežinojo, kur nusileis, o sraigtasparnio kuras gali baigtis. Tai mes tai valandą laiko jį vydamiesi, sustojom vidurį laikų ir palaukėm, kol jisai suras savo tinkamą vietą. Tada vėl pakilom. Ir... Aš tuo metu mašinoj vėjausi. Jo, tuo metu režisieriai vėjausi su mašina. Ir tada jau pakilom ir pamatėm, kad jau jam tinkami laukai ir jau leisis. Ir tada jau iš visų pusių mes tuo sraigtasparniu galėjom jį filmuoti ten ratais ir žemę matėm, nes jis leidosi žemyn, mes aukščiau buvom. Tai tas visas finišas labai gražiai, manau, pavyko. Ir mes tik staigiai nusileidom visi bėgte iš sraigtasparnių tiesiai pas Fiodorą ir jau jį ten griebėm filmuoti. Visi su mašinom kaip avys iš viršaus žiūriu, važiuoja, kas ten tokie žiūri mašinos, ten ne avys, nes prieš tai buvo matęs vaizdelį, kaip avys bėga nuo malūnsparnio. O čia buvo visos mašinos.
mašinos artėja iš visų pusių, per visus laukus. Link Fiodorovo visi ten fermeriai, aplinkiniai gyventojai kaip išprotėję važiavo link to, pamatė oro balioną. Toks labai įdomus buvo vaizdas. Tai. Ir kas tada nugali, Sauliau? Ar tos emocijos, ar tai, kad na, reikia būtinai tai užfiksuoti, nufilmuoti, kaip susikaupti, kai yra toks emocinis krūvis? Taip, vat iš tikrųjų tuo metu, kaip jisai nusileido ir vat vyko tas bėgimas link jo, ir tik nubėgus iš karto buvo toksai labai sunku paaiškinti, užplūdo tokie kaip narkotikai, nes visur filmuot norisi, kur be pakreipsi kamerą ir tokia energija didžiulė, nu, eina iš viso to. Čia Fiodoras, čia vaikai atbėgė, plėšo tą balioną, padeda visur, kur be pasisuksi, viskas įdomu ir tik tais žiūrėk, kur filmuoti. Tai aš sakau, visi režisierė Julia, sakai, kas dabar, aš filmuoju vieną pusę, staiga atsukau kamerą į kitą pusę, jau čia laikau kadrą ir taip valakstymas tas tęsiasi kokią valandą laiko, kol visas taip toks energija pilnai pakrauti buvom tokie, tai vat labai buvo toks įspūdis didžiulis ir tas labai patiko iš tikrųjų. Mhm. O ko galima būtų pasimokyti iš šitos situacijos? Pasimokyti taip, kad būti pasiruošus bet kurią sekundę, niekada negali žinoti, čia visoje dokumentikoje tai galioja, kad bet ypač su oro balionais, kad bet kas gali nutikti bet kurią sekundę, tai visada turi būti labai operatyvus, labai pasiruošęs ir nepraleisti momento, iš tikrųjų. Tai čia toks priešingas atvejis dokumentikoje, kada dažniau tenka laukti kažkokio kadro, kažkokio momento ilgai ir kantriai, net taip. Metų metus kai kas laukia. Taip. Nu, čia kitaip, čia vis Saulius tikėjasi pradžioje, sakydavo, nu, bet tai gal jau kitą kartą, kai važiuosim, gal tu man praneši anksčiau, galbūt kažkas bus aiškiau, ir aš vis kažkaip sakydavau, man atrodo, mes turim nusiteikti, kad tai niekada nepasikeis, ir visada bus viskas paskutinė minutė, ir visada viskas bus neaišku. Tai labai ilgai vyko tas procesas susitaikymas su tuo, kad viskas niekada niekas neaišku. Taip, nes aš vis norėdavau pasiruošti vis kažką iš augsto, nu, bet nes aš taip įpratęs esu ir man tai buvo priešinga visiškai. Ir Saulius vis, negalima, taip negalima, nu ką daryti, taigi nuo vėjo priklauso, nepakeisi, aš tau vėjo. Kai balionas trečią kartą neišskrido dėl vėjo, nu tai gerai, jau nieko čia nepakeisi, vėjas. Na, montažas, aišku, bus ramesnis. Manau, kad jo. O ar bus filme kokia muzika naudojama, ar užsakoma, ar tai tik aplinkos garsai? Kaip? Muzika bus rašoma Adomo Rekašiaus, tokio kompozitoriaus jauno, ir galbūt bus tikrai daromas sound design, soundscape, tai naudojami garsai ir sprendimai, garso dizaino daromi. O šiaip, iš tikrųjų, galutiniai sprendimai dėl muzikos ir dėl garsų ir dėl visko bus tada, kai bus bent jau kažkoks preliminarus montažas. Dabar šiuo metu tiksliai pasakyti, dėl vienos ar kitos nuotaikos reikalingos viename arba kitame filmo gabaliukėje, tai nežinau. Mhm. Tai dabar bus ilgos valandos peržiūrų. Tikrai taip. Žymėjimusi, dėliojimų, mąstymų. Kągi, belieka jums palinkėti iš tiesų labai kūrybingo darbo ir atslūgus turbūt tai emociniai įtampai sukurti nuostabų pasakojimą, kurio mes labai lauksim. Klausytojai mums nepaskambino, bet manau, kad mūsų susitikimas jiems tikrai buvo įdomus. Labai ačiū, kad suradote laiko, nes sako, kad kino žmonės gyvena šiek tiek kitame pasaulyje, kitame laike, ir jiems tiesiog kartais būna sudėtinga taip ateiti ir pasakoti, ką jūs šį rytą padarėte. Ačiū. Ačiū. Jums, mūsų klausytojams, primenu, kad mūsų studijoje viešėjo kino režisierė ir scenaristė Julija Zubavičienė ir operatorius Saulius Lukoševičius, ir jie jau viską nufilmavo, kurie filmą apie kelionę aplink pasaulį oro balionu su nepaprastu herojumi keliautoju Fiodoru Konikovu.